Sveiki bičiuliai, prabėgo dar vieną savaitę ir kaip visuomet, aš Gintenis, autoplius.lt YouTube paskyroje jums pasakoju apie dar vieną naudotą automobilį. Šį kartą apie vidutinio dydžio crossoverį iš Japonijos. Prieš pradėdamas, kaip visuomet priminsiu, kad prenumeruotumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelį esantį šalia, tada visuomet žinosit, kada išeina mūsų sekantis video. O dabar prie automobilio. O tas automobilis tai Mitsubishi Outlander. Mūsų išbandomas modelis, pagamintas 2013 metais, tai dar nėra faceliftas. Po kapotu 2 litrų darbinio turio benzinas su 121 arklio gale, greičių dėžė automatinė ir visi varomi ratai. Tiesa, šitas automobilis turi ne tik benzininį variklį, jis yra kombinuotas su plug-in sistema, todėl automobilis gali nuvažiuoti vien elektra, VLTP skaičiavimais 50 km, na realybėj tokio oro 20, šilto oro galbūt ne 30-35 km. Na, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 44 gramam km. Taip yra dėl to, kad šis automobilis turi mano minėtą plug-in sistemą. Tai, ką matote šalia manęs, yra trečioji Outlander karta. Pirmoji pasirodė 2001 metais ir buvo gaminama 7 metus iki 2008. Antroji karta atsirado 2006 ir buvo gaminama iki 2012 metų, kuomet pasirodė štai ši trečioji karta. Ji buvo gaminama iki pat 2021 metų, kuomet Japonai pristatė jau 4 šio modelio kartą, kurią tikiu, kad na, turbūt metų gale pradėsime matyti ir Lietuvos gatvėse. Na, o varikliai, su kuriais galėtume atrasti trečios kartos Outlanderį, yra 7. 4 paprasti benzinai, 2 benzinai su plug-in sistemom ir 1 dizelis. Galingiausias pasirinkimas 3 litrų darbinio turio benzinas su V6 formos varikliu, tačiau tokio variklio ypatingai nerekomenduoju rinktis, jeigu modelis turi tik tai priekinius varomus ratus. Tokiu atveju, pajudėdami nuo sankryžos, kiekvieną kartą prasuksit savo priekinius ratus. Na, o pažiūrėjus į kėbulą, akivaizdu, kad kūrėjai, kurdami automobilio dizainą, pasirinko, na, nedaryti jokių aštrių kampų, automobilis ypač apvalus. Šiaip žiūrint į priekį, turim pagrindinius žibintus, štai čia su LED juosta, turim rūko žibintus čia ir porą atskirtų grotelių. Iš šono turime 18 solių ratlankius, lipduką, kuris įrodo mano žodžius apie tai, kad automobilis gali važiuoti ir elektra, keletą chromo apdailų aplink langus ir net 19 cm nuo žemės pakilusi kėbulą. Na, o gale turim vėlgi keistokai atrodančius baltus žibintus, dar vieną lipduką įrodantį apie važiavimą elektrą, porą atšvaituko apačioje ir netgi kablį praktiškumo dėlį. Tiesa, mes labai daug diskutavom apie šitą automobilio spalvą, tai komentaruose pakomentuokit, graži jums ar nelabai. Sėdus į vidų mus pasitinka tamsus, minimalistinis, toks nepakankamai japoniškas interjeras. Pačios sėdynės, aišku, valdomas mechaniškai, na, tokios kietokos, bet bent jau truputėlį lyg prilaiko į šoną. Pažiūrėkim į detalių kokybę. Tai ten, kur reikia dėti alkūnę, vienoje pusėje labai minkšta, kitoje pusėje kaip akmuo. Tada čia kieta, kieta, čia truputėlį minkščiau, na ir aišku, čia jau prastesnės kokybės plasmasės. Pažiūrėkim surinkimą. Na, surinkimas toks tikrai nėra pats blogiausias, bet truputėlį visgi traška. Multimedija sąlyginai pakankamai neblogo dydžio, aišku, turbūt priklausomai su ko lyginsim. Jeigu lyginsim su šių metų automobiliais, tai veikimo greitis nėra įspūdingas. Jeigu turėsim omeny, kad automobiliui 9 metai, tai viskas čia yra tvarkoje. Šį kartą navigacijos neturim, bet galim prisijungti telefoną, klausytis muzikos, kalbėti su laisvų rankų įranga. Ir vis dar galim dėti kompaktinius diskus, jeigu turit kokios nors senos, nostalgiškos muzikos. O kad jau čia esam, dar parodysiu ir galinio vaizdo kamerą, kuri, na, nėra ypatingai ryški, bet turint omeny, kad automobiliui 9 metai pakankamai nebloga, pagrindinis minusas tik tas, kad norėtųsi, na, matyti truputėlį aukščiau, nes dabar matau praktiškai tik tai žemę ir keletą metrų į priekį. Bet iš esmės, nebloga situacija. Vairuotojo rodmenys nėra skaitmeniniai, bet nėra ir standartiniai. Turim spidometrą dešinėje pusėje, kairėje pusėje turim ne apsukas, bet momentinius baterijos rodmenys. Tai reiškia, ta rodiklė rodo, ar baterija šiuo metu įsikrauna, ar išsikrauna stipriai, ar važiuojat eko režimu, reiškia, na, pakankamai nedideliam sąnaudom ir nedideliam elektros sąnaudom. O vidury dar turim, aišku, ir borto kompiuteriukas spalvotą, pakankamai ryškų, o informaciją kitą galite pamatyti naudodamės štai čia kairėje pusėje esančių mygtukų.
Vairas visiškai paprastas, nieko neišsiskiriantis, nėra, kad jis būtų ypatingai malonus liesti ar ypatingai gražus, bet jis bent jau yra multifunkcinis, kairėj pusėj valdysi telefoną ir muziką, o dešinėj netgi turima autopilotą. Dabar apžvelkim dar ir dėtuves. Tai duryse turim tikrai po labai didelį dėtuvę, čia 1,5 litro vandens butelis tiltų, gal netgi 2, tai žodžiu, kasdien vežiojamų daiktų tikrai galės prisikrauti. Čia turim dėtuvę, kurioje puikiai telpa mano didelis telefonas, 2 puodelių laikikliai. Čia porankį turim gilę dėtuvėlę su štai tokiu išsiemančiu stalčiuku kažkokiam daikteliui, 12 voltų jungtis, USB jungtis, tai čia situacija labai gera. Ir dar turim bardačioką, kuris pasidalina į dvi dalis. Apačioje pakankamai nemažai vietos ir netgi dar turim vietos viršuje. Na, gale kaip visuomet sėdžiu už paties savęs, senai jau minėjau, tai pasakysiu, mano ūgis 1,84 m. Taigi matot, mano kojom vietos sočiai, mano pėdom vietos irgi tikrai sočiai, galvai irgi visiškai užtenka vietos, žodžiu, galiu sėdėti tikrai patogiai. Ir netgi manau, kad ir trys čia būtų galima sėdėti, tai tokiu atveju vidurinio keleivio pėdom truputėlį galėtų trūkti vietos. Toliau, nepaisant to, kad automobilis varomas 4 ratais, transmisijos tunelis yra miniatiūrinis, turim vieną kišenėlę už keleivės sėdynės, kažkodėl čia jos neturim, turim porankį su 2 puodelių laikikliais, kurie neužsidaro, tai kartais čia tiesiog įsmeigs talkūnę, o kas man labai patinka, tai šitas milžiniškas langas atsidaro beveik iki pat apačios, tai tikrai galėsit maloniai atsigaivinti vasarą. Bagažinė pakankamai neblogo dydžio, 463 litrai. Pažiūrėkime, ką čia įdomaus rasi. Tai dugnas visiškai lygus, todėl ištraukti arba įstumti didelį krovinį tikrai nebus sudėtinga. Štai čia dėtuvėlę turim, kur turbūt dėtume savo laidus, bet jie dabar įdėti į šoninę dėtuvėlę. Turim vieną mažą dėtuvėlę čia, dar mažesnį dėtuvėlę čia ir 2 puodelių laikiklius dešinėje pusėje. Keistas momentas, 7-vietį tokį automobilį galima užsakyti tik dizeliniai versijoje, tada aš suprasčiau puodelių laikiklius čia. Dabar nelabai žinau, kodėl čia jie yra. Bet dar pabandykim atsilenkti sėdynės, pažiūrėkim, kokia situacija bus tada. Na, kaip mato, dugnas netampa visiškai lygus, bet didelis kampas irgi nesusidaro, todėl kažkokį sunkų krovinį įstumti nebus labai sudėtinga. O superdėdės apie 3-os kartos Outlanderį sakė štai ką. Visų varančių ratų sistema yra patikima, tačiau bijo perkaitimo, todėl nerekomenduojama jos naudoti ilgiems bekelės maršrutams. Plug-in modeliams rekomenduojama papildomai hermetizuoti bateriją, kad nepatektų drėgmės. Automobilio kėbulas jautrus korozijai. Rekomenduojama antikorozinis dugno padengimas. Kalbant apie valdymą, tai čia, na, tikrai nėra pats aštriausias automobilis. Jis netam, aišku, yra sukurtas. Jis sukurtas važiuoti ramiai savo gatve arba nedidelę bekelę, todėl važiuojant į vieną ar kitą posūkį tikrai suvirsta. Bet noriu paminėti tokį dalyką, kad šitas automobilis būtent turi žemą svorio centrą dėl sunkių baterijų. Dėl to plug-in sistemą turintis Outlanderiai vairuojasi bent jau man tikrai maloniau negu dizeliniai arba, pavyzdžiui, paprasti benzininiai. Tai tikrai nėra pats minkščiausias automobilis, aišku, nėra baisiai ir kietas, tad skustis neturiu kuo, bet kiekvienas va, dabar kelio nelygumas, kurios pervažiuoja maršulinys, tikrai jaučiasi kėbulę ir kėbulas, aišku, smūgį perduoda kūnui, bet situacija šiek tiek pagerėja ir važiuoklė pradeda dirbti geriau, kai išvažiuojam į užmestį ir pasikeliam greitai iki, pavyzdžiui, 90 km per valandą. Dar noriu papasakoti vieną dalyką, kurio šiaip daugumo mūsų apžvelgiamų automobilių neturi, tai tas vadinamasis vieno pedalo važiavimo režimas. Šalia savęs už vairo turiu porą vadinamų mentelių, su kuriomis galima didinti arba mažinti regeneraciją. Tai reiškia, kad pasidaręs pačią didžiausią regeneraciją aš važiuosiu naudodamas praktiškai vieną akceleratoriaus pamina tik tai. Spaudžiu gazą, automobilis greitėja, atleidžiu akceleratorių, automobilis lėtėja, taip kaip įmanoma labiau užkraudamas baterijas. Tokiu būdu, aišku, man tos baterijos užteks ilgiau negu nenaudojant to vieno pedalo važiavimo režimo. Kalbant apie greičių dėžę, tai situacija tikrai geresnė negu tikėjausi. Va dabar įsuku į posūkį, spustelsiu nuo vietos, greičių dėžė iš karto sureaguoja, pavaros jungiasi, na, pakankamai švelniai, tikrai kiek gali jas švelniai jungtis tokiame automobilyje, tai tikrai neturiu šitoje vietoje prie ko prisikabinti. Kalbant apie garso izoliaciją, šiaip situacija būna truputėlį prastesnė negu dabar, pavyzdžiui, dizeliniuose ar tiesiog benzininiuose automobiliuose, bet kiek prisiskaičiau duomenų iš pačių gamintojų, jie suvokė tą faktą, kad toks automobilis su plug-in sistema kartais važiuoja visiškoje tyloje.
Dėl to šitas sistemas turinčiose Outlanderiuose yra sumontuota truputėlį geresnė garso izoliacija. Nepaisant to, aišku, truputėlį girdisi tai, kas vyksta už lango, girdėsis ir padangos, jeigu bus prastos, bet situacija nėra bloga. Kalbant apie sąnaudas ir trauką, priminsiu, kad tai automobilis su plug-in sistema, 2 litrų benzininis variklis ir 121 arklio galia. Tai vidutinės sąnaudos važiuojant hibridiniu režimu bus apie 6-7 litrus 100 km mieste, jeigu stipriai nespausit gazo pedalo, per daug nestabdysit ir važiuosit pakankamai ekonomiškai. Kas liečia trauką, tuo išbandysit. Taip, dabar važiuojam 40, nuspaudžiu dugną. 50, 60, 70, žodžiu, daugiau nebegazuosiu, bet iš esmės tos 121 arklio galios tikrai turėtų užtekti. Na, o kas liečia matomumą, tai situacija labai gera, bent jau priekyje ir šonuose viskas puikiai matosi, priekiniai statramščiai siauri, veidrodžiai tiesiog milžiniški, tai viskas labai gerai matosi. Vienintelė vieta, prie kurios galbūt galėčiau prisikabinti, tai storokas galinis statramstis, bet iš esmės važiavimui jis stipriai tikrai netrukdo. Na ir pabaigai, tai ar verta rinktis štai tokį Mitsubishi Outlander? Žinot, jeigu žiūrit crossoverius su benzininiais arba dizeliniais varikliais, tai turbūt yra geresnių alternatyvų tiek stiliaus, tiek komforto, tiek praktiškumo prasme. Tačiau jeigu jums būtinai reikalingas crossoveris su plug-in sistema, tai šitas turbūt šiuo metu turi pačią geriausią kainą rinkui. Bičiuliai, iš manęs šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, gero automobilio pasirinkimo ir susimatom po savaitės.